Nu ką, viskas. Yeah, in this one. Just here, it would be enough. Cool. Okay. That's a trick. Yeah, but right now you didn't feel, does it make sound or not, because first you have to put kayak for the weight. Nu va, sutepėm, kurį laiką turėtų negirgždėt, manau. Cool. O, vėliava. Žiūrėk, kaip vėjas nulenkė. Tokie priešai nulenkė. Priešai. Nu ką, viskas turbūt? Jo. I guess that's it. Yeah. Nu ką, dėkui labai. Buvo žiauriai smagu, žiauriai. Tiek aprodėt visko. Ani galėtų bet čia paturėt. Paturėt, smagu pas jūs pasibūti. Nu ką? Ar jums apie tai kitiems lietuviams? Kitiems Bratislavai. Vengrijai. Dar Slovakijai. Nu žiūrėsim, kiek čia kalbus. Bet jau turbūt tiek lietuvių niekur nesutiksiu. Nu turbūt net, kad taip tokia bendryje. Jo, jaučiu, kad ne. Tiek daug. Bet mes žiūrėsim tą video, pažiūrėsim, gal ir gal dar bus dar daugiau, kažkas gal pralenks mumis. Maybe, maybe. Gerai. Okay. Čiau. Sirašysim. Was. Dėkui, dėkui labai. I wish you all the best for the rest of your journey. Thanks, thanks. It was nice to meet you. Yeah. Thanks for stories. Yeah. For experience. Gerai, nu ką. Patraukim gal. Dabar. Yeah. You need help? The metal will be hot. I will. We can immediately bring it over alongside. Nu va, žiūrėk, tik lipi jau į baidarį ir jau vėl sraigtas sparnys sako. Oops. It's my home. Atgal į atostogas. Dar va, į atostogas. Čia ne, čia. Filmuoja? Jo. Bye bye. Goodbye. See ya. Good luck. Jau šiaip pasilgau irklavimo, bet labai fainas buvo tas laikas vienoje, labai čia ir man pasisekė, kad va Liudmila su Hansu ir Živilė mane priėmė, aprodė, papasakojo, tai toksai labai pilnavertis, išėjo laisvas laikas, ne tik pragulėjimas lovo ir ilsėjimasis, dar su tiek lietuvių susitikau. Nu, dabar į trasą, jei gerai pasiskaičiavau, tai maždaug 2 dienos ir turėčiau palikti Austriją ir pradėti jau keliauti 7-ąją šalimi Slovakiją. O dabar nusprendėm, kad geriausia būtų man kanalu grįžti 2 kilometrus ir pargrįžęs vėl išlipsiu ant krantą ir baidarę įsimėsiu į Dunojų, pagrindinę vagą. Seną į Dunojų, nes čia atmaistas yra kanalas, kuriame nėra srovės. Ir jeigu man reikėtų juo išplaukti į Dunojų, reikėtų palei srovę varyti, ne palei srovę, o stovinčių vandenį apie 15 km. Tai paskaičiavom, kad geriau dabar man 2 km grįžti per stovinti vandenį iki to tos užtvankėlės ir po to persimės baidarys į seną į Dunojų. Tai dabar tą ir darau. Parašą turiu iš Hanso, kadangi jis kaip ir
esantis ar jau buvęs prezidentas toje klubo, tai manau jo parašą pilnai užtenka patvirtinti mano buvimo vietą. Ir jo. Dabar keletą dienų pleškint saulę. Tai su papildomu atsargom, maistu, vandeniu ir panašiai, saldumynais. Judam tolyn. Nu, biški lengviau girgžda. Vis tiek, vada nėra tas tepalas, bet neblogai. Nu, turint omeny, mes pasiskaičiavom, liko 1, 2, 3, 4. 4 užtvankos ir kaip ir bendroji sumoj, per visą Dunojų bus 61 užtvanka praplaukta. Nes pagal visus straipsnius rašo, kad pirmam 1000 km, kurio aš dar nepasiekiau, yra 59 užtvankos. Tai 1000 km, tai bus šiandien va už vienas dar truputį ir viskas. Bus 1000, tai dabar va bus dar 2 užtvankos, tai jau ta gausis 59 ir tada Iron Gates 1, Iron Gates 2. Tai 51, 59, plus 2, kaip ir pagal planą 62 užtvankos, 61. Tai dar labai, jau mažai to grigždėjimo girdėsit. Ir po to bus tik tais tylus čirlenimas Dunojumi. Viskas. Ta pati va užtvankėlė, kur ir atplaukiau į vieną prieš 2 dienas. O, už manęs grįžtų seną Dunojų. Žinoma, tas reikalavo biškį laiko čia prieš, prasme, pavaryt 2 km ramių vandeniu. Čia susikilnuot, bet vis tiek finalį išlošiu laiko ir kluodamas Dunojumi, senuoju Dunojumi, vieninteliu Dunojumi, kuris čia turi neblogą srovę, kad vieną ir vienas pabaigoje bus užtvanka. Ir Austrijos pabaigoje bus dar viena užtvanka. Ir tada Serbija, Rumunija, pasienis. 2. Ir tada dan. Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your. Net neįsivaizduoju, kur šiandien klasika groja. Čia vienas atsisveikinimas. Čiau, čiau. Prieš akių užtvanką, o už jos jau tikrai viena kaip ir baigėsi. Jo, šiandien tai turbūt bus simboliška kilometrų, nu bet ką padarysi. Kartais ir tai būna savo per užtvanką persikelti. Gan paprasta, kiek atrodys Google Maps'u. Viskas. Bus rami galva šiandien. Per visą kelionę pradėjau matyti, iš tiesų čia nais tik prasidėjo štai va tokie namukai. Tai jie
čia nais vienoje, dar čia nais vienas skaitosi. Daug su saulės panelėm nedidelėm. Šitokie kaip vasarnamiai. Ir beveik visi su vamžiu nueinančiai krantą. Tai čia gali būti vandens padavimas, vandentikis arba nuotekos turbūt. Kiekvienas. Tai va, tokių jau visa virtinė. Ir labai daug praplaukiau. Gaunasi toks vos ne kaip sodo namelis ant vandens. Žiūri fainai. Jau kažkas panašėja į Olandiją, į Angliją. Tenais taip pat va, tokių labai daug populiaru. Pas mus tik tais va, lietuvių kultūrų nelabai mes išnaudojam vandens. Nelabai pas mus tas yra populiaru. Tokie dalykai ant kranto. Nu, aišku, nieko net šnekėti apie infrastruktūrą, nuotekas, vandenį, kad taip atvesti. Bet va, pirmoji vieta, tai va viena, kur pradėjau matyti tokius namukus. Negirgždo, tyliai dirba. Čia dar turbūt priklauso ir nuo pagrindo. Dabar lygus asfaltas. Gal dėl to ir nėra girgždėsio. Jau 8 vakaro. Saulė baigia nusileisti. Nežinau, ar verta man čia stumtis į tą vandenį. Ar kažkur van žolytės pamest palapinę. Tuo čia dar privažiuosiu nuvažiavimo to. Šiaip šitas, kiek žiūrėjau, pagal distanciją vienas ilgesnių tų nusileidimų, tarpsme, netrumpa distancija pažygiuoti su baidare. Tai gal kažkur ir numesiu iš palapinę. Na štai, man reikia pravaryti šitaip serpentinu. Žemyn ir galiausiai tenais išplaukimas. Bet po to čia tokie šlaitai, kad pasižiūrėjau, nelabai kažkur turėsiu pernakvoti, tai nusprendžiau. Čia nais nusileisiu iki čia ir palei tvorelį eina toks pėsčiųjų takas ir jis taip pat užsibaigė. Čia tokie žolytė, akmenukai ir net po to suliukai yra. Tai ir po to viskas. Done. Nei praeisi, nei ateisi. Tai gali iš dalies tik iš čia ateiti. Tai manau, kažkur tenais ir nusimėsiu palapinę. Turėsiu vaizdą vėl į inžinierinį statinį, užtvanką. O ir to vėl patogiai labai nuvažiuosiu nuo rampos. Tai net baidarės per naktį ir nenuimsiu nuo ratukų. Bus man čia vienu ipu rami galvo. Varom. Nu, gryčia pastatyta, vakaras įsibėgėja, fainai. Man vakar ta lietuvių bendruomenė dar pridėjo mėsos, tai čia dešrelių yra, kepsniukų, žodžiu, vakarienį turėsim, mėsydės. O čia kaip visą laiką. Vandens vaikys prie užtankų, kurgi daugiau. Tai saulė čia nais nusileido, tai rytoj saulė kils maždaug šitu kampu. Čia medžiai, tai principė koksai pusė 9 jau turėtų pakilt virš viršūnių, gal net 8.
ir pradėti man pleškinti šito kampu į mane. Gal dar truputį šitie medžiai pridengs. Tai jau ryte bus pas mane pirtelė, sauna. Tai montuosiu šiandien video, kad rytoj nebūtų saunos ir rytoj ryte pajudėčiau. Dabar bus įdomu kaip srovė. Čia aišku visą laiką būna štili šitose, šitoj zonai pusėj, bet va tenais, kur turbinos sukas ir gamina elektrą visą laiką, prasideda srovė. Tada dar vieną užtvanką, nežinau, rytoj arba poryt, paskutinę užtvanką Austrijos ir atviras kelias, baby. Pradėjo mane sek tokie mini uodai, labai greiti, labai maži ir net nėra garso, kaip jie priskrenta, o sega, tai labai, labai saldžiai. Gerai pasipliuškinau. Kiek žinau, yra tokia teorija, kad prie prakaituoto kūno labiau uodai lenda negu prie švaraus. Spūdingai užtvanka atrodo. Nemaža. Ir ten terminalas, už užtvankos irgi terminalas. Turbūt iškrauna tas visas baržas. Konteinerius, dar kažką ten. Va, aiškiai, apšviesta lenta persikėlimo informacinė baidarim ir baltim. Aš vis atgalvau, kodėl buvo toks dilema, kodėl tie ratukai yra prikabinti su lenciuku prie stulpo. Nes, tikrai ne dėl vagystės. Tad pagalvojau, kad čia viskas logiška. Dunojus turbūt tiek pakyla iki tokio lygio. Iki šito lygio. Nuo čia. Dunojus pakyla ir kad ratukai būtų nenunešti srovės, tai jie tiesiog būna prirakinti. Jo. Back in the tent. Lema, prisižadėjau, čia jums sakiau, gaminsiu mėsą, turiu mėsos, žodžiu, viską turiu, bet taip nenoriu valgyti. Turiu ir kruasanų, bet net ir kruasanų, pagalvoju, nežinau, kažkaip šiandien gal tas karštis čia man davė savo, kad nesinori nieko valgyti, tai tik vandenį gurkšnoju. Taip kitka, šitas gera gertuvė. Nemažai filtravau, nes čianais yra filtras. Čia kaip rašo, yra šveicarų gamybos ir 1000 litrų gali išfiltruoti. Dabar Dunojaus nelabai užsiemiu, nes vis tiek toks yra nešvarokas, bet pirmasis 2 savaitės, tai aš dar filtravau. Tai jo, šiandien taip turbūt niekur nevalgysiu. Net nesinoriu. Nu, va, vaisių norėtųsi, bet vaisių taip ir nenusipirkau. Blemba, tik agurka. Šiaip kai va, dabar labai gražiai atrodo. Žaliai apšviesta. Užtvanka. Naktinė užtvanka. Su neonkiam, žaliom. Gerai reikš sektis, nes uodų čia tų žudikų labai mažiukų daug. Oi, kai gerai. Išsimaužius atsigulti tikrai gerai. Ai, velniop. Einu miegot, rytoj ryte sumontuosiu vlogą. Ką čia kankintis. Ai, tarp kitko, aš ir šiabiškiai labai subalamutinau, pats susibalamutinau čia žiūrėdamas į tą žemėlapį, kai čia viskas taip šalia labai vienas kito. Tai šitą užtvanką paskutinį yra Austrijoje, tada Bratislavą pasiekiu, turbūt rytą bejoju, bet po rytį tikrai pasieksiu Bratislavą, Slovakijos sostinę, ir už jos bus viena arba dvi užtvankos. Man atrodo, tos dvi, o gal viena. Bet ten labai šalia viena kitos. Ir viskas.
Jo, tai biškį sumaišiau. Šitavo užtanka, kur dabar prie kurios ir miegu, jinai yra paskutinė Austrijoje. Siena, Bratislava, dar užtvanka ir tiesiom. Tai manau, Bratislavoje, nu, nestosiu. Nesąmonė, čia būtų po 2 dienų vėl stoti. Aišku, miestą būtų įdomu pamatyti. Tai nežinau, gal tiesiog praeisim biškį su lietuviais, kažką atsisėst, pasižiūrėti ir toliau reklosiu. Toksai variantas, kaip ir nieko visai būtų. Viską čia susmėčiau. Rytoj, manau, pasičiškinsiu tą mėsytę. Jau būsiu šalkęs. O šiandien... nevalgėdienis. Ką, bičiuliai. Iki rytojus, gerai jums savaitgalio. Aš tai nejaučiu, kad man savaitgalis ar darbo diena, ar... Nu, žodžiu. Valandas pamirštų, darbo dienas pamirštų, mėnesius. Mėnesių dar nepamirštų, nes dar tik antras keliavimo mėnesis, tai... Bet už mėnesio 2 tai jau ir mėnesiuose mėnesios tikrai, žodžiu, laimingi laiko neskaičiuoja. O nors, va, tarp kitko, rytoj rugpjūčio 1 ir rytoj bus lygiai 14 mėnesių, kaip aš kiekvieną dieną vloginu. Metai ir 2 mėnesiai. Uhuhu! Patraputį. Smagu. Neblogas stažas. 14. Judėsim link 15. Žiūrėsim, kaip seksis. Ar pasiseks, ar nepasiseks. Čiau.